didelį laiko tarpą kalbėjau aš. Aš gyvenime esu tinginys ir kartais aš noriu, kad kalbėtų kiti, aš galėčiau ramiai sėdėti ir kaifuoti nuo to, nuo ko kaifuojate jūs, nuo sėdėjimo. Tai mes dabar pereisime prie ko? Mes pereisime prie šiek tiek dalykų, kurie bus absoliučiai praktiški ir jums bus naudingi. Tai priminkite man, koks buvo paskutinis sakinys mano? Beveik paskutinis sakinys prieš pertrauką. Na, patikrinsim, kiek girdim, kiek klausom, kiek atsimenam. Matai, ką darai dabar? Ką dabar darai? Kūno kalba. Kūno kalba. Taisyklė numeris 1. Kad ir kaip jaustumėtės, ar tai būtų gerai, ar tai būtų nelabai gerai, ar tai būtų kažkaip kitaip, nelieskite rankomis veido. Nes kai tik tai lieti veidą, garantuotai esi įsitempęs, esi strese, esi pergyvenime, emocija yra pakilusi. Tik todėl mes ir pradedam liesti galvą. Ne todėl, kad reikia susišukuoti. Man auga plaukai nosyje ir staiga anti-stress, gal kurmi kiek auga čia visko. Ir pradedu nosį tą tampyti. Mano ausys švarios, netikėtai stresą, aš pradedu ten knysti tą ir dar žiūrėti, kas čia yra. Tai tik todėl, kad yra įtampa, jaudulys ir pergyvenimas. Nelieskite rankomis veido. Tai yra labai svarbus momentas, nes pakankamai daug žmonių yra pasaulyje, kurie mokosi, kurie studijuoja, kurie toj srity specializuojasi ir nuskaito kūno kalbą. Žodžiais jūs galite meluoti, žodžiais jūs galite apgauti, tai nėra sudėtinga, bet kūno kalba yra išdavikas. Kūno kalba išduoda tave patį. Kūno kalba parodo viską, kas yra tavo čia ir tavo čia. Prote ir širdyje. Turinyje ir emocijose arba jausmuose. Todėl mes ir sakom, kad jeigu mes norime atrodyti profesionaliai, jeigu mes norime šiek tiek paslėpti tą vidinę įtampą, tą nereikalingo jausmo emocijos dalį, pirmas dalykas – rankos čia. Ne čia, rankos čia. Neliečiam veido. O dabar aš primenu, kokie buvo mano paskutiniai sakiniai, kad po pertraukos mes su jumis kalbėsime ir aš patarsiu jums kaip praktiką, kaip praktinį įrankį, ką reikėtų daryti, kad tą jaudulį nusumažintumėte, jeigu reikia atsakinėti, jeigu reikia stovėti scenoje, jeigu reikia kalbėti su žmonėmis. Pirmas dalykas, ką reikia padaryti, yra fizinis pratimas. Paprastas. Jeigu jūs suprantate, kad jums reikės kažkur tai eiti, kad jums reikės atsakinėti, kad jums reikės stovėti prie žmonės ir yra kažkur užkulisiai, backstage, pasivaikščiokite, tipų tapo, greitai. Pirmin, atgal. Labai gerai. Fizinis pratimas, fizinė aktyvacija, perorientuoja ir emocija, jausmas nueina į fizinį pratimą ir tas perviršis, ta energija, tos nereikalingas stresas, jisai transformuojasi į tą, ką tu darai. Greitas pajudėjimas. Tvarkoj, yra maža auditorija, nėra ten niekur užkulisių. Kaip tada išspręsti? Paprastas pratimas. Atsistojate prie sienos ir ją paspauskite. Statika tai vadinasi. Paspauskite, kiek yra įmanoma, įtempkite visą raumenyną. Bet čia yra vienas bet. Aš turėjau savo studentę, jinai gynėsi bakalaurą, aš buvau jos bakalauro darbo vadovas ir, žinote, yra grupė žmonių, yra tokia grupė žmonių ir jie turi teisę būti tokiais ir jie turi teisę taip jaustis. Yra tam tikri žmonės, kuriem nelabai gerai jaučiasi, kai yra daug žmonių. Yra. Nu taip, kai daug žmonių, jisai pradeda stresuoti. O bakalaurinis, tu turi gintis, pristatyti, kai yra daug žmonių. Ir dar komisija sėdi. Ir dar dėstytojai ten. Nu, vienu žodžiu, stresas yra. Ir tokiem žmonėm yra pakankamai sudėtinga toj būti aplinkoje. Ir ką tada daryti, jeigu taip yra? Ir aš sakau, žiūrėk, čia yra klasika. Kadangi nebuvo kur ten daug pasivaikščioti, sakau, yra siena už kampo.
Sakau, tu įsiremk kitą sieną ir spausk kiek gali. Tu išeikvok energiją į fizinį pratimą ir tu pamatysi, kad jausies geriau su žmonėmis, šalia kurių tu negerai jautiesi. Sakau, supratai? Sako, supratau. Atsistoja ir spaudžia sieną ir aš išėjau, nes aš turėjau daugiau studentų. Ir kai tu turi irgi stresas, nes tavo studentai, tu pergyveni dėl jo, tu nori, kad jie gerai apsigintų, aš ją pamiršau, visiškai pamiršau. Ir jau reikia jai ateiti pristatyti darbą ir tos mergaitės nėra. Ir komisija žiūri į mane, sako, kur jūsų studentė? Ir aš tik tada prisiminiau, kad aš jai liepiau spausti sieną. Ir aš nuėjau tenai, ką jinai darė, jinai pusvalandį stovėjo ir spaudė sieną. Tokį pratimą atlikinėjo. Rezultatas, jinai gavo, Lietuvoje yra 10 maksimumus balas, jinai gavo 10. Sako, dėstytojau, todėl, kad aš spaudžiau sieną, aš atėjau, aš buvau tiek pavargusi, kad man nebuvo jėgų išsigąsti. Tai va čia vienas iš pratimų, fizinis pratimas, kuris padeda. Kitas pratimas, kuris padeda jums nuimti stresą, nuimti pergyvenimą, nuimti jaudulį, yra garsiai su savimi kalbėti. Garsiai. Tai reiškia, jeigu jūs turite temą, jeigu jūs ruošiatės pristatymą, nueikite kažkur į užkulisius ir įkalbėkite pačią pradžią. Garsiai. Nes mes turime tokią dovaną, kad vidiniu balsu mes kalbam fantastiškai gerai. Jeigu aš dabar paprašyčiau, duočiau temą ir paprašyčiau jūsų kažką parepuoti mintise, jūs tą padarytumėt puikiai. Puikiai. Bet kai tik tai aš paprašyčiau parepuoti garsiai, nepaeitų. Daugumai nepaeitų. Būtų sudėtinga. Todėl tam, kad mes galėtume parodyti savo, kad tarsi aš jau esu čia, aš sakau, pasiruošimo dalį skirkite garsiai su savimi pakalbėti. Tas labai padeda. Garsiai. O pagrindinis dalykas yra ką? Ruoštis reikia. Tiesiog. Nesiruošiai sceną neini. Nesiruošiai pamokai, nepasiruošęs pamokai eisi. Tai dabar mes su jumis prieisime prie ko? Mes prieisime truputėlį prie debatinių dalykų ir viešasis kalbėjimas ir debate. Nes kažkas man sakė, kai jums lietuviškai pasakė debatai, jūs paklausite, apie kokius batus šnekėsime. Batai. Tai tai čia yra debate, debatai. Ir šitie du dalykai yra ir panašus, bet kai kuriuose vietose jie kardinaliai skiriasi. Viešajam kalbėjime, kaip aš čia dabar su jumis esu, čia yra viešojo kalbėjimo dalis. Viešajam kalbėjime yra turinys, viskas ok, yra vokalas, viskas ok, yra kūno kalba, viskas ok. Taip turi būti. Debatuose šitie dalykai biški pasiskirsto šiek tiek kitaip. Debatuose yra absoliuti dauguma turinio. Viešajam kalbėjime yra labai daug emocijos. Emocija yra kūno kalba. Debatuose emocija sumaišta. Bet kūno kalba išlieka. Kažkiek tai. Debatuose labai svarbus balsas, kaip ir viešajame kalbėjime labai svarbus balsas. Tai mes dabar su jumis pažaisime labai paprastą žaidimą, kuris vadinasi taip ir ne. Ateis du žmonės. Vienas čia, vienas čia. Sugalvosime temą. Tema yra paprasta, kadangi aš suprantu, kad pas jūs yra tokios erdvės, iš jūsų Amerikoje labai didelės erdvės, labai platu, visko velniškai daug ir viskas, ką matai, labai daug ir dideli dalykai. Tai aš, tiesą pasakius, nemačiau, aš šią savaitę dabar esu, aš nemačiau nei vieno žmogaus, kuris važiuotų dviračiu. Jūs važinėjate dviračiais? Reiškia, aš ne toj vietoj buvau, kur važinėjai dviračiais, kažkur kitur. Nei vieno nemačiau mano aplinkoje, kad važinėtų dviračiais. Pas mus, aš iš Vilniaus, pats iš Lietuvos iš Vilniaus, pas mus labai daug žmonių važinėja dviračiais. Velniškai daug. Vienas neseniai važiavo į mano mašiną, su visų dviračiu persivertė ir paskui aš turėjau aiškintis, kad ne aš kaltas. Tai bet būna visokio incidento. Tai dabar mes paimsime temą, kadangi jūs važinėjate su dviračiu, jūs turite dviračio patirtį. Tema yra labai paprasta. Dviračių važiuoti yra. Ir aš palieku sakinį nebaigtą. Dviračių važiuoti yra. Ir pabaiga yra taip. Vieni sako, dviračių važiuoti yra blogai, nes ir vieną argumentą. Kitas oponentas sako, dviračių važiuoti yra gerai, nes
ir vieną argumentą. Ir mes taip žaisime, argumentas prieš argumentą, argumentas prieš argumentą, tol, kol kažkieno argumentai išseks, baigsis. Ir tas, kas turi daugiau argumentų, tas ir laimi. That's it. Suprato temą? Dviračių važiuoti yra gerai, nes dviračių važiuoti yra blogai, nes po vieną argumentą. Nereikia, čia ne argumentas, atsiprašau, po vieną faktą. Nereikia įrodinėti kodėl. Bet tiesiog mes suprasim, kad čia ne iš kosmoso, kad iš esmės faktas yra kažkuom pagrįstas. Bet čia yra kas vyksta, šitas žaidimas, ką daro. Tu priverti save greitai, operatyviai mąstyti. Kas yra debatai? Tu gali ruoštis debatam kiek nori. Tu gali turėti 1000 šaltinių, 1 000 000 žodžių, nežinau, beribių faktų, duomenų, bet tu niekada nežinai, ką sugalvos oponentai. Kokį jie pateiks argumentą ir tu turi labai greitai orientuotis, kaip tą argumentą pritaikyti savo per kontrargumentą, ar kaip jį pasakyti, kad tas argumentas neveiksmingas, kad tai neaktualizuojam ar dar kažkaip tai. Tu turi labai greitai dirbti, tai reiškia ką? Tu turi lavinti operatyvį mąstymą. Operatyvus mąstymas, mes taip ir vadinam, operatyvinė atmintis. Tai reiškia, dviračių važiuoti yra gerai, nes dviračių važiuoti yra blogai, nes kas norit? Čia žaidimas yra. Atsiminkite, čia yra žaidimas. Nėra nei gerai, nei blogai. Mes tiesiog čia treniruojamės. Savanori, pabandykite, čia yra gera, mes darom suaugę tą patį dalyką ir čia nėra to, kas laimės. Esmė, kaip aš pats sugebu greitai mąstyti, kaip aš lavinu savo operatyvų mąstymą, kaip aš greit pagaunu situaciją. Nėra laiko. Ready? Čia, tvarkoj. Nu ir man vaikinuką reikėtų, būtų toksai lygybė tada. Kur? Vaikina, bus dar viena tema, taip kad nepamiršk, bus dar viena tema ir dar viena tema, viskas tvarkoj. Dabar žiūrėkite, taisyklės yra labai paprastos ir paaiškinsiu, kodėl būtent tokios taisyklės, jos labai padeda. Tu sakai, dviračių važiuoti yra gerai, nes. Pasakai frazę, tu sakai, dviračių važiuoti yra blogai, nes. Ir kiekvieną kartą mes turim sakyti tą pačią frazę. Dviračių važiuoti yra gerai, dviračių važiuoti yra blogai. Žinote kodėl? Kad tuo metu, kai aš sakau tą frazę, aš galvoju, ką pasakyti toliau. Bet iš esmės, juk aš kalbu su auditorija. Žinot, kolegos, jeigu aš kalbėčiau apie dviratį, kurį jūs žinote, kad yra 2 ratai, 16-18 bėgių, tai dviračių važiuoti iš esmės yra gerai. Nes. Ir kol aš išsakau tą frazę, aš sugalvoju. Tai va dėl to mes ir mokomės tą pačią frazę atkartoti ir per tą laiką mes pradedam galvoti, ką turiu pasakyti. Yra komisija, 2 grandi personi, kurie tu skaičiuoji jo argumentus, tu skaičiuoji jos argumentus, okei? Bet stebėkite, nes kartais, aš pasimetu tarp tų argumentų, nes aš apie argumentus galvoju. Ir žiūrim, kas pirmas nulūžo, tas kitas laimi. Tas, kas nulūžo, irgi laimi, nes yra patirtis. Prašau, Laidy. Dviračių, va tą frazę. Dviračių važiavimas yra gerai, nes tu gauni labai gerą cardio workout. Taip, gerai, tinka. Dviračių važiuoti yra blogai, nes gali nukrist. Taip. Dviračių važiavimas yra gerai, todėl kad tu gauni oro pakvėpuoti. Taip. Dviračių važiuoti yra blogai, nes lėčiau negu mašina. Taip. Dviračių važiavimas yra gerai, todėl kad sustiprini kūną. Taip. Dviračių važiavimas yra blogai, nes smagiau su mašina važiuoti. Stop. Logikos. Dviračių važiuoti yra blogai, taip? Nes smagiau su mašina. Priimta. Gerai. Dviračių važiavimas yra gerai, todėl kad tu irgi gali kompeticijas daryti. Oho. Gerai. Taip. Dviračių važiuoti blogai, nes yra smagiau kompeticijos daryti su mašina. Jau matau, kur vedi. Gerai, tai pasakysiu, kas buvo čia. Gerai, toliau. Dviračių važiavimas yra gerai, todėl kad tu gali su draugais pavažinėti. Bravo, puikiai. Yra logika, taip. Dviračių važiuoti yra blogai, nes su mašina gali daugiau žmonių pasiimti važiuoti.
Gerai, atmušiai, bravo, taip. Dviračių važiavimas yra gerai, nes tu gali kitokius dviračius, tipo collecting. What? Klausimas buvo, what? Dar kartą tą patį, bet kitaip. Nesuprato auditorija, biški. Dviračių važiuoti yra gerai, nes? Dviračių važiuoti yra gerai, tu gauni brangius dviračius. Brangus kokybiški geri dviračiai, taip, tu tą turime. Ok. Su dviračiu važiuoti yra blogai, nes sunkiau negu važiuoti su mašina. Niekaip neatsiplišino mašinas. Dviračių važiavimas yra gerai, nes galima immune system padėti. Jo, tu gali think about all or nothing. Bet ką, ok, tvarkoj, gali būti savo mintimis, taip. Su dviračiu važiuoti yra blogai, nes... Aš nežinau, aš negaliu tokio pagalvoti. Stopinam, plojam abiem. Paspaudžiat rankas, paspaudžiat vienas kitam. Vardas? Elena. Vardas? Tomas. Bendrų auditorijos sutarimu ir faktiškai šį kartą Elena turėjo vienu argumentu daugiau. Sutinkate? Elena, Tomas, paplojam, šaunuoliai. Dabar, nežinau, Tomai, ar tu tai padarei sąmoningai, bet ką daro Tomas labai gerai. Ir čia yra kontrastas, atrodo, Elena laimėjo, aš kažkodėl tai kalbu apie Tomą. Dviračiu važiuoti yra gerai, nes dviračiu važiuoti yra sveika. Tomas, ne, dviračiu važiuoti yra blogai, nes organizmas pavargsta. Dviračiu važiuoti yra gerai, nes kvėpuoji. Tomas, ne, dviračiu važiuoti yra blogai, nes daug šūdo gatvėje automobilių. Jam nereikia nieko galvoti, jisai varo prieš argumentą. Tu pasakai argumentą, o jisai daro ant to argumento savo. Tai yra debatų vienas iš įrankių, kur mes galim tiesiog negalvoti, klausytis, ką oponentai sako ir iš viršaus dėti savo mintį. Bet tu labai gerai sužaidė su mašina. Bet tas įrankis po kurio laiko žmonėms jau tampa truputėlį neįdomu, nes eksploatuojamas tas pats per tą patį. Reikia nueidinėti galvoti į šoną. Tai sunku? Nesunku. Kodėl nesunku, tu važinėjai dviračiu? Nu, bet žinai, kad yra dviratis, yra du ratai, yra rėmas, rankina, jo. Jo. Kada yra lengva debatuoti, kai yra debatai arba sudėti argumentus, kai aš tame turiu patirties. Nes man tai buvo, man taip yra, aš tą dalyką išmanau ir tada žymiai lengviau apie tai kalbėti. Kai nėra patirties, yra velniškai sudėtinga. Ir mes dabar paimsim labai sudėtingą temą. Ir aš tikiuosi, kad jūs tikrai neturite tame patirties ir labai norėčiau, kad ir neturėtumėte tame patirties. Tema yra pakankamai sudėtinga ir jūs suprasite, paskui aš jums padėsiu suprasti, kodėl jinai yra sudėtinga. O tema vadinasi rūkyti yra. Rūkyti yra gerai, rūkyti yra blogai. Na, vat sąžiningai. Pakelkite letenas, kas iš jūsų, vis tiek nemato, kamera mane filmuoja, ne jūs. Pakelkite rankas, kas bandėte nors kartą parūkyti. Na, mokytai šaunuoliai, vaikai. Tai dabar įsivaizduokite, reiškia, didžioji dalis jūsų neturi patirties tame. Nes neturi, tiesiog neturi. Ir jums dabar reikia rasti argumentus, kodėl rūkyti yra gerai. Vat kur yra svarbus momentas, kalbant apie debatus, kai aš debatuoju, gali būti tema man svetima. Jinai ne mano tema. Aš tiesiog visai prieštarauju tai temai. Man rūkyti absoliučiai yra blogai. Aš rūkiau daug ir seniai mečiau ir aš dabar kaifuoju, kad aš nerūkau ir sakau, nerūkykit chebra, nerūkykite, visiškas šūdas tai yra. Geriau dviratis, kurie nevažiuoji, bent jau į dviratį pasižiūrėk. Nori rūkyti, žiūri į dviratį, jau yra geriau. Tai, o debatai, staiga, man reikia tą temą argumentuoti, kad tai yra gerai. Bet mano vidus tam prieštarauja.
Vat kas yra debatuose geras dalykas, kad ką mes darome, mes mokomės atsiriboti nuo savo emocijų. Mes mokomės atsiriboti nuo savo asmeninio santykių su ta tema. Mes mokomės argumentuoti, net jeigu aš visiškai sutinku su oponentais. Tai reiškia, lietuviškas geras žodis, aš esu nešališkas, aš esu iš šalies. Neįeinu į tą temą, aš iš tolo į ją žiūriu. Tai dabar mes su jumis ir pražaisime tą žaidimą. Rūkyti yra gerai, nes rūkyti yra blogai, nes. Kas norit? Pabandom. Ok, bravo, nes aš labai atsiprašau, tu tikrai kėliai. Tai vat ir gausi rūkyti. Ne, rūkyti yra gerai, nes... Kaip? Rūkyti yra blogai. Rūkyti yra gerai. Čia yra sudėtinga, taip, kaip pats, vat tame ir yra. Ir dabar, žinote, yra toks garsas. Žinote, kas tai? Tai yra kiaulė. Ir aš dabar jiems abiem pakišiu tą kiaulę. Keičiamės vietom. Keičiamės vietomis, tvarkoj. Nu, nes ką daro žmonės, kai mes ateinam ir galvojam, mes iš karto ruošiamės apie ką kalbėti. Ir mes iš karto pradedam galvoti pirmą argumentą. Taip dirba žmonės. Ir jie darė tą patį. Jau jie buvo atėję ir iškart pagalvojo po pirmą argumentą. Ir staiga mes ką darom? Išmušam. Ir dabar galvoju, blemba, reikia kitą argumentą galvoti. Ir taip, frazė ta pati. Rūkyti yra gerai, nes. Rūkyti yra blogai, nes. Let's go. Pirmin. Rūkyti yra gerai, nes mažiau streso. Bravo. Taip. Rūkyti yra blogai, nes kenkia tavo sveikatai labai. Taip. Rūkyti yra gerai, nes tradicija šeimos gali būti. Taip. Giliai užkabinai. Bravo. Rūkyti yra blogai, bet kodėl tau reikia palaikyti savo šeimos tradiciją? Taip. Rūkyti yra gerai, nes gali grupė žmonių kažką daryti kartu. Taip. Rūkyti yra blogai, nes galima vietoj rūkimo kažką produktyviau daryti. Bravo. Taip. Rūkimas yra gerai, todėl kad gali daryti, gali bet kada išeiti lauką iš darbo ir mažiau darbo daryti. Čia geras. Prašau. Rūkyti yra blogai, nes, aišku, galima mažiau darbo daryti, bet gali daugiau padaryti ir geriau jaustis Puikiai. su save. Rūkimas yra gerai, nes daugiau darbo gali padaryti, jeigu mažiau streso yra. Stopinam. Ką tu darai debatuose, tai yra labai pavojingas dalykas. Tu paėmė argumentą prieš tai, kurį pasakėjai, paskutinį argumentą ir jos miksini. Teisėjai iš karto kilina tą dalyką, sako, ne, naują argumentą turi galvoti. Gerai. Neužskaitomas. Rūkimas yra gerai, todėl kad nėra, gali už nedaug pinigų nupirkti. Jo. Rūkimas yra blogai, nes taip, gali nupirkti už nemažai pinigų, bet už daug laiko tau tikrai pakenks sveikatai. Ar tikrai tie pinigai yra Buvo verti? sveikata jau prieš tai, nuimam kitas. Apie sveikatą jau kalbėjai, prieš tai buvo argumentas naujas. Rūkimas yra blogai, nes vietoj rūkimo tu gali kažką geriau praveikti. Jau sakė? Sakė? Sakė. Ok, aš tikiu auditoriją. Auditorija čekina, viskas gerai. Dar vieną ir dar vieną. Nugalvok. Rūkimas yra blogai, nes nors tu sumoki mažai pinigų, Ok, kitais žodžiais, kad aš suprasčiau. Aš supratau, kad tu kalbi, bet truputėlį išgrynink tą poziciją, išgrynink. Kitaip pasakyk tą pačią. Kas čia dabar? Rūkymas Kas yra čia blo- Big Boss? Rūkimas yra blogai, nes blogai praleidi savo laiką. Bravo, taip, gerai, atmušė kitaip. Rūkimas yra gerai, nes po rūkimą žmonės... Čia pats su savimi dabar. Rūkimas yra gerai, nes gali kitokias brands pabandyti. Gali kitokias flavors, jeigu yra. Yra gerai, tvarkoj, priimam. Rūkimas yra blogai, nes kam tau iš vis tą net reikia daryti? Ok, aš girdžiu, kai sako, tvarkoj, čia buvo, teisi, taip. Dar. Rūkimas yra blogai, nes... Jeigu dariau kenkia sveikatai, tai dariau, kad nėra gerai.
Nėra gera investicija. Kaip? Nėra gera investicija. Bravo, taip. Nu, ten buvo arti to, bet leidžiam, nes išgrynų tai pasakė. Taip, taip. Rūkimas yra gerai, nes gali būti geresnis negu kitus blogus habitus, kurių turi. Nu, gali padaryti, kad ne muštum vaikas, o rūkytum. Čia jau. Jo, parūkiau. Parūkiau. Nu gerai, okei. Pagal blogybę, mažesnę blogybę. Ja, priimta, yra tame racijos. Taip, taip. Rūkimas yra blogai, nes tu ne vien tik savo kenki, bet ir kenki žmonės, kurie Priimta, aplink tave taip, yra. taip. Rūkimas yra gerai, nes gali ugnį užkurti, kai galėsi ugnį užkurti, jeigu reikės su tavo lighteriu. Nu gerai, su lighteriu, taip, gerai, priimta. Toksai slidus labai, bet. Okay. Jisai pasakė, kad rūkimas yra gerai, nes gali užkurti ugnį, kadangi prisidegi cigaretę, tai gali pridegti, sudeginti ir namą, jeigu nori. Rūkimas yra blogai, nes jeigu žmonės nenori būti prie tavęs. Nes Taip, bravo, teisingai, priimta. Rūkimas yra gerai, nes tie, kur jau rūko, nori būti su tavim, nes turi apie ką pašnekėti. Jo, čia kaip tas principas pradėjo eiti, gerai. Rūkimas yra blogai, nes kam tau iš vis to net reikia daryti. Buvo prieš tai frazė, buvo prieš tai frazė, taip. Dar galvojam? Lėtai, neskubėk. Galvok per save. Aš nerūkau todėl, kad. Rūkimas yra blogai, nes labai daug žmonių yra mirę. Taip, bravo, statistika, teisingai. Rūkimas yra gerai, todėl kad... Kaip? Turėsi progą ateiti čia? Up to you. Rūkimas yra gerai, nes... Nežiūrėkime, nes duoda daugiau carbon dioxide plants. Užskaitom, tikrai taip, teisingai, taip. Čia gerai buvo. Ramiai. Rūkimas yra blogai, nes nors ir padeda išlaikyti gal kompanijas, tu sunaudoji daug popieriaus, nes cigaretės yra padarytos iš popieriaus. Ir kenki žemė. Apie zero waste beveik tas pats yra tas. Ja, nu apie tą uždarą ciklą. Gerai, yra mintis tame, yra racijos tikrai. Kaip faktas tinkamas. Rūkimas yra gerai, nes medžiai auga vis tiek, popieris gali gauti belė kiek reikia. Stabdom ir skelbėm lygiasias šitoj vietoj. Plojam. Taip. Bravo. Dabar žiūrėkime, kas buvo šitoj vietoj. Šitoj vietoj kalbu jau ne apie juos, o kalbu apie jūs. Pastebėjot, kaip jūs įsitraukite į šitą žaidimą? Jūs turite daugiau argumentų sėdėdami čia, negu žmogus kalbėdamas. Jūs tarsi sakote, vau, taigi va šitą pasakyk dabar. Kodėl? To, kad jūs esate atsipalaidavę. Jūs neturite atsakomybės, kamerose jūs nenukreiptos, žmonės į jūs nežiūri, jūs jaučiatės kas? Jūs jaučiatės kaip saugiai. Ir kai va tas safety, kai aš jaučiuosi saugiai, čia atsipalaiduoja. Iš karto matau pasaulį ir plačiau, ir matau pasaulį giliau. Čia, kai mes esame, yra stresas. Ir stresas sumažina absoliučiai viską. Ir atrodo, kad normalu, aš dabar atsisėdau, aš galiu surasti 1001 argumentą. Ir kad rūkyti yra gerai, ir kad rūkyti yra blogai. Ir tada galvoju, kodėl aš to čia nepadariau? Todėl, kad yra paprastas dalykas, mes stresuojame. Mes turime įtampą ir įtampoj mums yra sunku galvoti. Mes dažniausiai galvojam tą patį per tą patį. Ir šitam pagrindimui, ką aš dabar pasakiau, buvo atliktas ne vieną kartą eksperimentas, kuris parodė labai įdomų dalyką. Jūs, nežinau, jūs turite ar neturite, debito kortelės turite?
Banko. Nu, kažkas turite debito. Nu, kredito gal dar ne, bet debito turite kortelės. Jo. Ir buvo eksperimentas, tas žmogus ateina, kur tas yra cash machine, įdeda kortelę ir surinka PIN kodą. Ir iš ten pareina, kad PIN kodas neteisingas. Būna taip. Nu, ne taip paspaudžiau, kažkaip tai tuo metu kažkas kažko paklausė, nu, vienu žodžiu, ne ta pozicija arba kelių kortelių skirtingų supainių, bam ir man duoda atsakymą, kodas yra neteisingas. Ką daro žmonės? Antrą kartą jie bando pagalvoti ir jie kūrė asociaciją. Nes mes dažniausiai turime asociatyvų mąstymą. Tai yra tai, ką aš sakau, yra su kažkuo susijęta mano gyvenime, jeigu aš turiu tame patirtį. Ir aš bandau skaičius susijęti su kažkokia data, kažkoks gimimas, tie skaičiai kažką man reiškia ir aš taip darau. Čia yra viena grupė žmonių taip daro. Asociacija. Kiti ką daro, jie bando prisiminti konfiguraciją. Kaip dėdasi pirštai. Nes visur kur, telefonas principas tas pats, kortelių principas tas pats, 1, 2, 3, viskas tas pats. Ir aš galiu neatsiminti skaičių, aš tiesiog atsimenu, kaip juda pirštai mano. Nes kai kurie iš jūsų, kai spausdinate, nes nežinau, nu, jūs telefonu spausdinate abiem juk rankom, teisingai dauguma jūsų tai daro. Taip? Bet jūsgi nesakot, kairė ranka spaudžia letter U. Dešinė ranka spaudžia, kokia ten kitoj pusėje yra, kokia Z galbūt raidė kažkur. Tai ne, jūs automatiškai, nes čia yra raidės ir aš visą tai žinau. Ir kai kurie žmonės tą daro. Ir staiga asociacija neveikia, pirštų kombinacija nepadeda, tu surenki antrą kodą ir tau ateina atsakymas, jums liko vienas kartas. O jum reikia žūtbūt nusipirktą daiktą, būtinai pasiimti tuos pinigus ir gyvenime lieka paskutinis šansas. Žinote, ką daro žmonės? Eksperimentas parodė, kad trečią kartą jie surenka pirmą PIN kodą, kurį pirmą kartą rinko. Ir trečias kartas, vėl klaida. Ir lieki be pinigų, lieki nesumokėjęs. Išvada. Kas vyksta? Kai tik mes atsirandam, kuo labiau didesnis stresas, tuo labiau pasaulis mažėja. Tuo labiau mes matom ne taip, o matom labai siaurai. Ką reikia daryti? Reikia giliai kvėpuoti. Jeigu surinkot pirmą kodą, ar kompę surinkote, ar telefoną surinkote, padėkite ir atsitraukite. Pasivaikščiokite. Tiesiog. Išjungite smegenis. Nepradėkite galvoti, koks turi būti, su kuo asociacija, kaip ten tie mano pirštukai vaikšto. Bus klaidos. Tiesiog čia yra streso aplinka. Čia yra įtampa, čia yra nervai. Atsitrauk nuo jų ir perfokusuok savo mintį visai kitur. Bet kas yra labai svarbu ir viešajam kalbėjime, ir mes tą patį darome debatuose, mes nesiblaškome, mes turim savo strategiją, mes turime savo paruoštuką, mes turime savo argumentus ir mes laikomės tų taisyklių. Išskyrus, jeigu mes pastebim, kad kita pozicija, oponentai padarė klaidą ir mes tą pagaunam. Bet iš principo debatai yra pasiruošiau ir tai yra mano strategija ir aš jos laikausi. Čia pastebėkite, kaip buvo. Pirmas argumentas, antras, trečias. Vidutiniškai žmonės po 5-7 argumento lūžta, neberanda argumentų. 5 šauna labai greitai. O paskui tu neberandi argumentų. Tu pradedi nervuotis, tu pradedi prisiminti, ką tu darai. Taip, šitą jau pasakiau. Tu perėjai per visus tuos ir ieškojai dar. Tas yra geras kelias, bet tiesiog laiko prasme užsitempė tas laikas. Bet pats požiūris labai teisingas. Labai gerai, kad tą kalbėjau. Debatuose įrankis labai puikus toksai. Vertinam. Taip, dabar pereisim prie dar sudėtingesnio dalyko. Juk sutinkate, kad nėra sunku pasakyti taip arba ne, teisingai. Kai yra 2 žmonės. O dabar mes paimsime 3 žmonės. Ir čia yra fantastiškas žaidimas, kur suaugę, bent jau mano mokymuose lūžta, absoliučiai visi lūžta. Dabar aš nesakau temos, mes tiesiog, kad nenuvaryti žmogų į stresą, padarysime kiek kitaip. Kviečiam 3 žmonės, kas norit? Puiku. Nu ir dar vieną ir paplosim visiems 3. Gerai,
O, kadangi ten kalbėjai, prašau. Taip, dabar darome taip, kad nebūtų taip, kad paskui sakysit, va čia Vasiliauskai, tu sugalvoji temos durnas, tu čia temą sugalvoji auditorija. Prašau, galvojam temą. Kažkas yra gerai, vaikam duokim, Jėzau, mokytojai, suprantu, mokytojai mokymai buvo vakar. Kaip? Kokia žmona? Ai, žmona, sorry, kas kam? Jo, ar telefonas yra gerai? Naudotis telefonu, aš perfrazuosiu, naudotis telefonu yra gerai, naudotis telefonu yra blogai. Tinka tema, hebrai? Tinka, taip. Dabar žiūrėkite, va čia yra jau pro version. Nėra basicas, ką jie dabar darys, yra realus pro version. Dabar paaiškinu kaip. Vardas? Jokūbai. Jokūbas, Greta, Julija. Ir taip, dabar žiūrėkite, Jokūbas pradės, eisim pagal laikrodžio rodiklę, va taip. Jokūbas pradės telefonu naudotis yra gerai, nes Greta, taip, sakysi, telefonu naudotis yra blogai, nes Julija, telefonu naudotis yra gerai, nes. Ir žiūrėkit, kas vyksta dabar. Telefonu naudotis yra blogai. Supratot, kur žaidimas? Reiškia, aš turiu sakyti vienu atveju gerai, kitu atveju turiu atžaisti ir sakyti yra blogai. Va tai yra treniruotė debatų, kai mes nagrinėjam ir ruošiamės poziciją savo ir galvojam, o kaip galvotų oponentai. Ir aš atsistoju į oponentų pusę. Aš žaidžiu pats prieš save. Telefonu naudotis yra gerai, nes telefonu naudotis yra blogai, nes telefonu naudotis yra gerai, nes telefonu blogai naudotis yra, nes telefonu gerai naudotis yra, nes telefonu blogai naudotis. Supratot ratas žaidimas kaip? Va dabar jau man reikės komisijos. Stebi čia, stebi čia, stebi čia. Jūs ir visą auditoriją stebite. Jūsų bendras tikslas visų gaudyti momentą, kad argumentai nesikartotų. Supratot? Gaudykit, neturi kartotis argumentai. Nes būna taip, kad mes lipam ant to paties argumento, bet bandom vis kažkaip tai surasti tą kitokią tarsi kryptį. Ne, argumentai kartotis negali. Todėl aš ir prašau stebėti konkrečiai, kad ir ne tik tai, kad to žmogaus argumentai kartotųsi, bet tas pats argumentas negali būti kartotas viso šitoj grupiai. Negali būti. Prašau auditorijos dėmesį. Ok? Nu ką, čia yra sudėtinga. Julija, atiduokite Jokūbui. Ir taip, naudotis telefonu yra, ir tą pačią frazę kartojam. Prašau. Telefonu naudotis yra gerai, nes komunikacija yra daug lengvesnė. Taip, ok. Telefonu naudotis yra blogai, nes sugeria tavo laiką. Taip. Telefonu naudotis yra gerai, nes tu gali pirkti daiktus, per telefoną nereikia eiti į parduotuvę. Taip, taip. Telefonu naudotis yra blogai, nes sukenkia sveikatai radiacija. Taip. Telefonu naudotis yra gerai, nes duoda tau tas resursas kažką tai sužinoti. Taip. Telefonu naudotis yra blogai, nes kainuoja. Sutinku. Telefonu naudotis yra gerai. Galvok. Nes galima nuotraukas nusifotografuoti. Lengviau daryti nuotraukas. Nepasakinėkit, turit stebėti patį savo. Telefonu naudotis yra blogai. Taip, blogai. Blogai, nes kenkia tavo creativity. Gerai, kūrybiškumas truputėlį. Sutinku, yra tas dalykas, taip. Naudotis telefoną gerai, nes gali žaisti žaidimus. Taip, kaip ir. Telefonu naudotis yra blogai, nes... Galvok, gal nepasakinėti. Ne į mane žiūrė, galvok. Kainuoja daug. Jau buvo. Dar duokim biškį.
Svarbiausia, kad auditorija žino, jinai pasiruošusi tau patarti. Telefonu naudotis yra gerai, tavo dabar yra. Ne, blogai. Blogai, sorry, man mistake. Gerai, blogai. Kodėl? Nes tame, galvoti, tau tiesiog tu gali įdėti ir tiesiog tau sugalvojo už tave. O gerai, priimtas dalykas, kad telefonas galvoja už tave, nu ten su creativity buvo panašu, bet tebūnie. Tvarkoj. Telefonu naudotis yra gerai, nes per telefoną gali pirkti dalykus. Buvo. Drabužius ar Buvo. maisto. Buvo, ne. Okay. Bet buvo pas procesas, kad gali Gerai. per nuotolį pirktis. Taip, buvo jau. Gali telefonu naudotis yra gerai, nes gali tau padėti su pamokom. Nu, priimam. Teisingai, taip. Priimam. Kai, Gerai, mes priėmėm, mes iš šito negirdėjom, viskas tvarkoja. Nu, biškiai. Tebūnie. Telefono naudoti yra blogai, nes tą laiką, kur tu praleidai su telefonu, gali praleisti su draugais. Su draugais, naudingiau. Gerai, bendas yra naudingiau. Telefono naudotis yra gerai, nes gali tau priminti dalykus padaryti. Ok, priimta. Telefonu naudotis yra blogai, nežinau. Nu, stabdom ir... Pala, nedarė. Pakelkite rankas, kas turite su savim telefonus. Ir va čia yra debatinis triukas. Telefonu naudotis yra gerai, nes kiekvienas iš jūsų čia esantis jį turite. Plojam auditoriją. Ne, čia aš tiesiog jau finalizinu. Viskas, paplojam. Viskas. Laimėjote visi tiesiog. Ačiū jums labai. Gerai, šaunuoliai, viskas buvo puikiai. Tai va čia, kadangi dabar yra mokytojai čia ir jaunimas čia, va šitą dalyką jūs leiskite savo, turėkite laiko pažaisti namie. Labai skatina operatyvinį mąstymą. Čia ir dabar turi sugalvoti. Čia ir dabar. Tau užduoda klausimą, tu iš karto turi sureaguoti. Tau meta repliką, tu iš karto turi sureaguoti. Tau deda argumentą, iš karto turi sugalvoti kontrargumentą ant to. Tai va šitas žaidimas labai gerai. Ypač, kai ne vienas prieš vieną, o kai trise ir nuolat keičiamės. Tai tokie žaidimai yra labai puikus dalykas. Ir pamatysi, kad po kažkurio tai laiko, kai leidžiate savo daugiau tą pratimą atlikinėti, jums žymiai lengviau surasti argumentus, žymiai greičiau surasti argumentus. Bet dabar pastebėkite, kas vyksta. Koks yra žmogiškasis faktorius, kai man reikia sugalvoti argumentą, o aš jau turiu rankose mikrofoną, aš turiu kalbėti, o argumento dar nėra. Tiesiog nėra. Ką darė kolegė gražiai? Telefonu naudotis yra blogai. Mes pradedame labai lėtai kalbėti. Todėl, kad ką mes darom? Mes realiai kalbam, sakinys tuščias, jis nieko nereiškia, bet ašgi garsiai sakau. Aš jums sakau, ir tai yra tarsi informacija. Ir per tą laiką tu sugalvoji, ką toliau pasakyti. Tai vat, kas vyksta, čia dabar ką panaudojo kolegė, jūs panaudojate balsą. Jūs panaudojate balso ritmiką, balso tempą tiksliau čia yra. Kai tik tai man reikia atsakyti į tai, ko aš nežinau, kuo aš nesu tikras, arba man reikia akimirkos pagalvoti, aš pradedu kalbėti lėčiau. Ir per tą laiką aš greitai galvoju, kaip atsakyti. Nes kai tu tyli, auditorija supranta, kad... Aš nuimsiu, nes jūs čia žiūrite tą skaičių. Auditorija supranta, kad čia esantis nežino, nes pauzė ilga
o mes laukiame, iš auditorijos mes laukiam, kad čia kažką kalbėtų. Ir tam, kad jūs nesuprastumėte, kad aš neturiu atsakymo, aš pradedu lėčiau kalbėti. Aš užpildau tuštumą, yra garsas. Ir per tą laiką aš turiu sugalvoti. Tai kai jums mokytojai užduoda klausimą ir jūs neturite atsakymo. Gerai, sužaidžiam, bet užduokit man bet kokį klausimą. Bet kokį klausimą užduokite. Nu, ir aš suvaidinsiu, kad aš nežinau atsakymą į tą klausimą. Kaip? Klausimas buvo, ar tau patinka ledai? Ir žinokite, vat geras klausimas. Ir kaip jisai skamba skaniai. Ar tau patinka? Tai yra man patinka. Ne tau, o man patinka ledai. Ir aš per tą galvoju, kurmi, ką atsakyti, jeigu aš gyvenime ledų nevalgiau. Tai yra, aš pradedu lėtai įeiti į atsakymą. Bet jūs klausotės ir galvojate, ką jisai pasakys. Ir aš su jumis galvoju, ką aš pasakysiu, nes aš nežinau, ką aš atsakysiu. O dabar tikras atsakymas, man velniškai patinka ledai. Nes aš nusipirku dėžutę ledų Vilniuje ir aš suvalgau vienas iš karto visą dėžutę ir nesu kuo nesidalinu. Aš esu egoistas. Ir taip, mano mėly jaunieji kolegos, skanaus, kas jau pralkot, 10 minutes break time. Pailsim.